Sostinės vakcinavimo centre norinčių įskiepytis nėra daug. Po skiepo salėje 15 minučių lūkurioje kelios dešimtys žmonių, daugiausia senjorai, kurie skiepėsi jau trečią kartą. Ar dėl 100 eurų ateinat, ar dėl to, kad skiepytis reikia? O ką, duosit 100 eurų, duokit. Valdžia duos paskui su pensija? Ne, skiepytis. Ateičiau bet kuriuo atveju. Kodėl reikia rizikuoti tuo, kuo išbandyta visiems žmonėms jau pasakyta? Nuo senų senovės visi skiepinasi ir reikia skiepytis. Man atrodo, čia nereikia nei galvoti, čia taip reikia. Man labai keista, kodėl jie nesiskiepija. Aš iš kitos pusės aš žiūriu. Aš čia nematau, kad aš koks didvyris ar ką, kad čia reikia. Praėjusią parą iš viso paskiepyta beveik 7000 žmonių, tačiau pirmąją dozę gavo tik 2000, o naujų susirgimų skaičius antrąją parą viršyje 3000. Tiems, kurie dar nekarto nesiskiepijo, sveikatos apsaugos ministerija siunčia trumpąsias žinutes. Jas turėtų gauti apie 370 tūkstančių gyventojų. Šitą būdą taikom ne mes pirmieji, yra pasaulyje šalių, kurios būtent tokį metodą, tai siūsti SMS žinutes ne visiems gyventojams, o būtent tiem, kurie vis dar yra arba nepersirgę, arba nepasiskiepiję, taikė ir kitos valstybės, tai mes nusprendėme irgi jį išmėginti. Trumposios žinutės skirtos nepasiskiepijusiems asmenims nuo 16 metų. Skirtingoms amžiaus grupėms sukurti skirtingi pranešimų tekstai. Tačiau komunikacijos ekspertai teigia, kad naudos tai neduos. Seniai yra susiskirščiusios žmonės ir kai kurie priėmė sprendimą nebesiskiepyti, to jau niekada nebepadarys. Taip, kad čia aš sakyčiau, na, kas iš to, kad tu mojuoji nuvažiavusiam traukiniui? Taip, nuotrauka, kad tu mojuoji nuvažiavusiam traukiniui, bus padaryta. Ir galbūt netgi bus ištiražuota už valdiškus pinigus labai plačiai. Bet traukinys taigi nuvažiavo. Šalies ligoninėse nuo COVID-o gydoma daugiau nei 1800 žmonių. Su didžiųjų šalies gydymo įstaigų vadovai susitikę sveikatos apsaugos ministras sako, kad didžioji dalis paslaugų dar gali būti teikiamos, panaudoti ne visi sveikatos sistemos ištekliai. Sistemoje šiandien mes turim tokių dar įstaigų regionių mažesnių, kurios šiuo metu nėra užkrautos. Ir jos galėtų, sakykime, priimti dalį ligonių, o tada kažkuriom nereikėtų stabdyti paslaugų. Čia yra sveikatos vadybos klausimas. Pasak Arūno Dulkio, griežtesnių pandemijos valdymo priemonių, pavyzdžiui, karantino, kurį paskelbė Latvija, įvesti neketinama. Tačiau privalomos skiepijimo idėja dar kartą bus svarstoma vyriausybėje. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.